Sveiki, šiandieną 21 balandžio, dabar kažkur pusė 6 vakaro, štai kosa, karksi ir balandžiai skraido, nuo 5 valandos išleidau, šiandieną Gelvonų gimnazijoje buvo renginys, buvo išleista per 3 kartus 2, 4 ir 12, 18 paukščių. Visi grįžę namo. Namie radau. Na, kol valiau balandinę išleidau, nors ir matom šiokia tokia dulksna. Bet manau paukščiam lietaus vandens plunksom taip pat reikia. Skraidyti nori, tegul paskraido. Ištvermiai nepakenks. Eisiu paruošiu pašarą. Ir bus vakarinis lesinimas. O. Tai matosi lašai ant tvoros. Rytoj žada prasto oro, nežinau, kai čia bus suleidimo. Rytoj šeštanis išeiginę. Na, matysim. Štai. Tado Valinto patinukas dabar užeis. Va šitas. Man jis labai gražus. Aktyvus. Neturi patelės. Patinukų pas mane per daug. Dėl to ir vežu treniruoti vien patinukus praktiškai. Kol kas, na, matysim, kaip bus toliau. Baigia užauginti pirmą lizdą, antro lizdo šitie paukščiai jau negaus. Perėti, bus atskirti patinukai nuo patelių. Ir bandysim treniruoti intensyviau ir sportuoti. Ačiū, kad žiūrit. Gediminas Žilinskas, Bagaslaviškis. Lietuva.